Minecraft, bet jeigu pasakau A raidę, mes mirštam. Tu pasakėjai A raidę. Kirsk, kirsk, medį, kirsk, medį, kirsk. Sunaikė, fuck. Tik, tu, kinis, domanautas. Fuck you. Kirsti, kirsti. Stone, stone. Stone, stone, kirsti, stone. Eime, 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 keliaujame. Game rule, keepin, gay rule. Domti, atik čia, atik čia. Blin, iki, iki man, blin. Man. Eime, eime, keliau. Blin. Tylėk, loch. Eime. Tylėk, loch. Ok, eini? Jo. Einame. Eik na... Lipk, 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 lipk. Miegoti lygo gyvybė. Miegoti, miegoti, rasti. Eik tu šikt, rasti. Eik tu šikt, eik tu šikt, eik tu šikt. Eik tu šikt. Eik tu šikt. Lipk. Tu esi loch. Ateik, ateik. Aš nesuprantu, tu gali pagalvoti prieš tai, ką tu sakai. Gerai. Blo... gėris. Gėris. Gėris, gėris. Gėris, gėris. Kešas. Kešas. Šlukums. Kešas. Kiušas. Kiuša. Kiušas. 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 Kiškio. Kiškio kopus. Dėl. Jau. Au. O, mg, o, mg, o, mg. Nu, duchas, duchas. Aaaa, ui. Nu, what the fuck. Vimtelėjo. Fervis. Lip. Fervis, fervis noob. Tu. Esi. Dom. Your mom. Kiušas. Kodėl tu kalbi? Mes norim. Livas, eiti, livas. Mes norim eiti į nederį. Tep. Z, J, B, S. B, L, T. Zombis. Skeletas. Eik tu na. Eime. Eime ar plaukti? Eime. Kirsk. O, karava, karava. Susitikti ir eiti. Noriu mirti. Galime keliauti. Aš verkti. Go, go. A. Blynai! Būtų limitas, per kiek laiko mes turime išmiegoti. OMG, OMG, OMG. O, Zenius, kur tu buvo dingus? A! Pervi. Eit, eit, eit. Kur tu būti? Eiti čia! Blin! Aš verkti. Kur tu būti? O! O, Zenius. O, a, eee! Durnus! Nevok. Vagis! Žinai ką, man atrodo, mes blogą pusę pasirinkom. Spavn! OMG! Debil! Hot. Hot, hot. Mažai, mažai hot, mažai. Mieg, durnus, mieg. A, panočki, balakončki, pimpaločki. Balakončki, bala, bala, bala. Piparon. Piparon? Eik tu šikt, dokai. Eik tu na. Eik tu namas, eik tu namas. Labus rytus. O, o, vut, vut, kybirus. Negali būti. Statyti, statyti. Gėjus. Tu statyti, tu gėjus, tu statyti. Aš turėti, blin, kiaušiniai. Statyti. A, a, a. Neturiu kirtiklio. Aš... Ką? Nu, na, aš tiek stengiuos pasakyti sakinį be raidės ir tada tu ateini. Aš. Nu, eik šiek tai. Aaaa! Žvir? Žvir? Fuk, fuk, fuk. Žvirinė birk. O, maga, žvir. DX.
Piglin, piglin, hoglin, hoglin, hoglin. Kur tu būti, kur tu būti? Aš miegoti. Ne, ne, eik tu šikti. Ką tu daryti? Daryti? Labus, labu. Iškirsti. Oh my god. Čia toks retas dalykas. Give me. Dalykas. block, I need. Oh my god. Tu nepatikėsi. Oh my god. Ne. BLT! Dėti. Ką dėti? OMG! BLT! Šok. Verva. Mirti. Šokti? Kur būti? Eternos. Nesvarbu. Nesvarbu. Eiti. Kirsti. Ternos. Tap. Čytus. Endermenus pamatytus. Fucking. Tu pastebėjai, tipo, kill at A. No. Kill at A. Žiūriu į endermenus. Nice. Nice. Kur tu būti? Labai, savo eks daraga. Iškirsti slibino moterį. What? Soriuks. Kids. Kids, jo. O. Ką? A? Ne. Ok. Kirsti. Oh my god. Slibino moterį. Kur Enderman? O ne! Tap. Kur kirsti? O. Horny. Zenius. Kirsti? Trauktis! Skristi. Va, tu būtų matęs, kaip aš padariau ką tik. Labai, už tave. Ferve. Šits ir... Iron bars. Što? Šauti, kirsti. Neveikti. Tap. Kirsti. Nu! Kirsti! Yeah! Yes, pagaliau. Tap. Yes. Tap. Yes. Šokti portalan. Fuck. XP. Oh my god. Bapo atidarymas. Ne. Eiti. Jo, OMG, aš šokti ir įveikti. ŽDMS, OMG, pro gamer, OMG, PGL. A, žmogus. Dėkui. Ša. Dėkui. Kad dėkui, kad nura raka. Užsikišk. DK kad žypas. DK kad žiūr. Spusk lik and fuck. Ir subscribe. Ate.